Jums nesiseka gyvenime, jūs negalite uždirbti pinigų, jūs nesurandat savo antros pusės. Jums niekaip nepavyksta tapti čempionu. Nenusiminkit, jums tiesiog tai reikia pakeisti savo lytį. Kodėl aš nusišneku? Kaip jūs taip galite sakyti? Prašau, štai William Thomas. Prieš tai jisai užėmė 462 vietą tarp vyrų plaukimo reitinguose. Bet kai jisai nusprendė, kad jisai jaučiasi esas moterimi, jisai iš karto patapo, atsiprašau, jinai, William Thomas, patapo Lia Thomas ir jinai tapo čempionė, pirmą vietą užėmė. Jūs įsivaizduojat, koks šuolis. Vienas dalykas, tai reikėjo pakeisti vieną paprastą dalyką. Ir iš 462 vietos tiesiai ant piedestalo, tiesiai turint aukso medalį. O, va čia tai progresas, va čia tai rezultatas, va čia tai stipru. Kaip pavarė jis, jos, nesvarbu. Bičiuliai, o šiandien bus linksma. Šiandien mes nersim į triušio urvą. Angliškai tariant, rabbit hole. Šiandien papasakosiu jums, kaip vienas vyrukas susimastęs, jog jis yra kaip vyras, nevykėlis, tapo moterimi, nu, bent jau jo manimu, ir užėmė pirmą vietą, o galų gale iš vis kartu su savo pana, bernu, nesuprasi, nusipjovė savo sėklydės, tiesioginė ta žodžio prasme. Jeigu jums įdomu toks video, būtinai pastatykite jam like dabar. Prenumeruokit kanalą, pasidalinkite šito video su draugais, mes po galais neriam tiesiai į Alisa stebuklų šalyje esantį triušio urvą. Varom. Taigi, William Thomas, jisai gimė 1999 metais. Mokyklo jau paskutiniuose klasėse jisai pradėjo dvejoti, ar jisai yra vyrukas, ar mergaitė. William Thomas yra gan didelis. Atsiprašau, gan aš būsiu politkorektiškas, kad manęs nekencelintų mafija, visa šita mafija. Jis arba ji gan didelis žmogus, 1,85 cm ūgio, labai plačių pečių, kaip ir visi plaukikai. Beje, plaukikai iš tikrųjų išsiskiria labai plačiais pečiais, tiek moteris, tiek vyrai. Ir vat kada William Thomas užėmė 462 vietą tarp vyrų, jis pagalvojo, kad taip aš čempionų netapsiu, reikia kažką keisti. Ir nusprendė pakeisti savo lytį. Jisai pasakė, esas moterimi, nuo šiol reikia jį vadinti ją. Vietoj William vardas patapo Lia. Ir jisai pradėjo dalyvauti moterų varžybose. Na ir be abejo, kad 1,85 cm ūgio, turbūt 90 plus kilogramų sveriantis bičas, be abejo, kad jisai plauks, beje, plaukikas, kad dar koks jisai blogas būtų ar vyrų plaukikas, bet vis vien plaukikas, sportininkas, be abejo, kad jisai aplenks visas moteris. Ir jisai aplenkė. Ir aplenkė Riley Gaines. Tai yra ta mergaitė, ta pana, ta moterį, kuri privalėjo laimėti čempionatą, nes jinai buvo favoritė. Tai vat, 2022 metais aukso medalis atitenka ne Riley Gaines, jinai užima antrą vietą, o joms, Lia Thomas. Įdomus yra tame, kad yra toksai Jake Crane ir jisai padarė visą Twitteryje, tai vadinama threadą, tai yra postų seka, įrašų seka, kur jisai papasakojo labai įdomią istoriją. Ir kai man žmonės sako, tai palauk, vadimai, tu ką esi homofobas, tu ką esi prieš gėjus ir lesbijietės? Ne, nesu prieš gėjus, nei prieš lesbijietės. Aš esu prieš tą mafiją, kuri nori indoktrinuoti mūsų vaikus, kurie nori mūsų vaikams rodyti savo pimpalus, savo šiknas, kurie nori sakyti mūsų vaikams, kad jie gali būdami dėmesio 3 metų jau rinktis, kas jie yra berniukai arba mergaitės. Aš esu prieš indoktrinaciją, aš esu prieš šią propagandą, aš esu prieš tai, kai žmonės sako, kad jie paims mūsų vaikus. Oi, jis vėl išsigalvoja, vėl kažkokių tai teorijų sąmokslo prisiklausė. Ne, jokių sąmokslo teorijų. Pasiklausykit, ką sako. We're here.
We're coming for your children. Dar kartą. Čia ne aš sugalvoju, čia ne aš dainuoju. Pasiklausykite dainos žo, dainuoja jie, jos, nesuprasi kas. We're queer, we're here, we're coming for your children. Mes queer, tarpsime, mes nežinom, kas mes esame, berniukai, mergaitės, vyrai, moteris, mes čia, mes ateinam jūsų vaikų. Ai, tai čia irgi sąmokslo teorija. Netikėk visko, ką rodo internete. Netikėk visko, ką rodo per teliką, per ekraną, ekrane. Tai kuo tada tikėt? Anyways. Pasižiūrėkim, kokį įdomų įrašą padarė tas Jake Crane Twitter'e prieš kiek daugiau negu metus laiko. Važiuojam. Taigi, 14 punktų. This is a thread we never expected to write. We sat down with NCAA Women's Swimmer Riley Gaines. Mes atsisėdome su Riley Gaines, tai yra ta mergaitė, jau suaugusia, kuri turėjo laimėti tą čempionatą. Ir jinai pasidalėjo kai kurią informaciją apie tą Lia Thomas. Buvusi vyruką William Thomas, dabar pana Lia Thomas. So we did some digging and now we have a lot of questions. Mes biškai pasikapsėm ir dabar turime daug klausimų. Is this what the NCAA thinks a woman is? Ar tai NCAA, tai yra nacionalinė kolegiatas atletinių varžybų, sakykime taip. Kitaip tariant, universitetų lyga, kabutės, asociacija. Ar tai yra jų manimų, kas yra moteris? Žiūrim, pirmą jungiam tweetą ir žiūrim. Taigi, Lia Thomas appears to have two Instagram accounts. Taigi, Lia Thomas, buvęs vyras, dabar moteris, turi du Instagram accountus. Vienas yra viešas accountas, vadinasi Lia K. Thomas, featuring a small handful of generic photos, promoting messages like trans, let trans kids play. Tiesiog postina kažkokia tai, sakykime, propaganda paprasta, jos manimų, tegu leiskite vaikams būti transais. O po to yra ir privatus asmeninis akauntas arba asmeninė paskyra. Lia Thimas vadinasi, Lia Thimas. Ir prideda jisai du screenshotus. In our research we found that observant were as Wauro, who identified multiple IG posts about AGF that Lia Thomas allegedly engaged with. Taigi jie surado, kad yra viena paskyra, va šito keistų pavadinimų, kurios postus palaikino Lia Thomas ir šitie postai yra apie autoginefiliją, AGP. Aš, žinokit, kad perskaičiau pirmą kartą ir galvoju, autoginefilija, tai čia apie automobilius, apie ką čia. Ne, autoginefilija tai yra tada, kai žmogus jaučiasi esas moteris ir jisai nori save atvaizduoti, jisai tarsi vat, žiūri į save kaip į moterį, jam tas patinka. Ir čia aiškinama, kas yra autoginefilija. Pasižiūrėkime į šituos postus, ne? Vat pavyzdžiui, postas mergaitė neva stovė su suknelė užsidėjus suknelę ir stovi pimpalas pas ją. Nesvarbu. Lia Thomas, privatus akauntas, laikina. Kita nuotrauka, irgi pasižiūrėkit, irgi Lia Thomas laikina. Irgi dvi mergaitės bučiuojasi, mažos pogalais mergaitės. Čia kiek? 10 metų mergaitėm, gal netgi mažiau. Laikina Lia Thomas šitas nuotraukas. Žiūrim toliau. A similar image liked by Lia Thomas is still found on the Instagram account of Gwen Weiskopf, Lia's alleged romantic partner. Taigi, dar viena nuotrauka, kurią palaikina privati paskyra to Lia Thomas, vis dar yra Instagram'e, akaunte paskyroji Gwen Weiskopf. Gwen Weiskopf tai yra turbūt, allegedly, nes čia yra parašyta, turbūt to Lia Thomas meilės partneris, kaip čia pasakyti. Pasižiūrėkime į nuotrauką, vėlgi. Guli du žmonės, susikibę rankutėmis ir vienas pimpalas, kaip čia pasakyti, atsispiria į kitą pimpalą. Lia Thomas tai laikinam. Žiūrim toliau. Toliau patikėkit, bus įdomu. Žiūrėkim toliau. Gwen, tai yra jos postai, kuriuos laikina Lia Thomas, who identifies Lia as his girlfriend, kuri sako, kad Lia yra jo girlfriend, tai čia jo pana,
is also a transgender woman. Taip pat yra trans moteris. According to a GoFundMe, pasak GoFundMe, tai yra toks puslapis, kur jūs galite rinkti pinigus tam tikriems tikslams. Pavyzdžiui, kažkas renka pinigus tam, kad nusipirkti ten, pavyzdžiui, dovanų kalėdoms našlaičių namus. Čia kaip pavyzdys. Kažkas renka pinigus, nes turi kažkokią tą idėją. Ne? Aš sukursiu naują dėklą iPadui, kuris svers 20 gramų, kainuos $30 ir jo bus neįmanoma sudužyti. Čia kaip pavyzdys. Tai vat, according to a GoFundMe for Gwen's breast augmentation, he's also an unlicensed social worker living in Philadelphia. Šitas žmogus rinko per šią platformą, per GoFundMe, pinigus tam, kad priauginti savo krūtinę. Papus. Ir va tokie va postai. Vėlgi. Viskas matosi. Žiūrim, šešta dalis. Unlike the private Leah Thomas account, the account of Leah's alleged romantic partner, Gwen Weisskopf, is open to the public at estrogen went I gone. Leah Thomas, tas akauntas yra, jo paskyra yra privati, bet jos, labai sudėtinga su įvardžiais, bet jos panos, vyro, kuris dabar yra moteris, akauntas yra viešas. Pasižiūrėkime į nuotraukas. Beje, suprantat, nieko bendro čia neturi. LGBTQIA++, dar visos šitos sritys, nieko bendro neturi su ištvirkimais, su sadomija, su satanizmu, su velniu, su iškrypimais, nieko bendro neturi. Bet pasižiūrėkime nuotraukas. Vat prašom, viena iš nuotraukų. Ok. Sekanti nuotrauka irgi. Priminu, čia yra vyras, nuo šiol prisistatantis kaip moteris. Čia irgi nieko bendro su kažkokiais tai BDSM sadomija, nieko neturi. Nu, tiesiog ant sienos yra visokiausi prietaisai, pribombasai, sakykim taip, žaisliukai. Nieko ištvirkusio nėra. Čia vat dviese, vat čia yra du buvę vyrukai, dabar jie būdo, jos abudo identifikuojasi kaip moteris. Ok. Važiuojam toliau. Septintas postas. Besides posing in front of bondage gear and in bikinis with a genital bulge, Gwen posts dark and satanic artwork. Tarp kitko, kol jinai nesifotkina užsidėjus bandažos ir su BDSM įvairiais žaisliukais, jinai taip pat postina arba dalinasi ir savotiškais šetoniškų menų paveiksliukais. One liked by Leah Thomas, viena iš jų palaikino Leah Thomas, ironically joking that Leah will bring about the collapse of Western civilization, and another of Leah's as a demonic dominatrix character. Pasižiūrėkit, ką jinai rašo. Leah Thomas palaikino vieną postą savo panos, buvusio vyro dabar moters, kur jinai rašo collapse of Western civilization, kad tai yra vakarų civilizacijos žūtis. Sužluks. Žiūrėkim į postą. Vat nuotrauka. The rapid collapse of Western civilization brought on by the one and only first transgender NCAA champion of all time, a.k.a. Leah Thomas. I love you forever, BB. BB, nežinau kas yra BB. Best boyfriend gal, nežinau, bet jos kaip moteris. Tiesiogiai sako, ok, žiūrim kitas nuotraukas, irgi, pasižiūrėkit, kokie yra piešiniai, pasižiūrėkite šituos piešinius. Pusnugė moteris, čia kas kraujas, laša kraujas nuo viso kūno. Pasižiūrėkit į šitą nuotrauką, moters atvaizdas, kas čia vampyras, kas čia, kodėl juoda burna pilna kraujo. Žiūrim toliau, wanted for torture, conspiracy, aiding and abetting criminals. Pasižiūrėkit vėlgi. Pasižiūrėkit į ragus. Ne, čia nieko bendro neturi, žinokit, su šetonu, su velniu, čia nieko bendro. LGBTQIA++, nieko bendro neturim su Beje, aš labai prastai, žinokit, angliškai suprantu, aš vos pakalbu angliškai. Vat kas iš jūsų mokat anglų kalbą? Pasakykit man, prašau. Vat čia, kas čia parašyta? Čia vat yra vaivorykštė šita, aha, čia vat paradas. Kas ten per, ką reiškia tos raidės, penkios raidės? S, A, T, A, E. Ką reiškia? Aš nesuprantu angliškai, padėkit man, prašau.
Važiuojam toliau, aštuntoji dalis. Ar Gwen and Leah an exclusive couple or in a polymerous sex pod? Ar jie, ar Leah ir Gwen tiesiog pora, ar jie tipo, kaip čia pasakyti, ar jie ir su kitais vyrais, brūkšnelis moterim, nežinau, su kitais žmonėmis irgi dalinasi partneriais. One user cry baby hell bitch writes nice polycule liked by Gwen. On a photo of Leah, Gwen and two other trans people. In the post, Gwen tags a third member with a stuffed animal in bed with Leah. Vienas iš naujų paskirų, vienas iš naujų žmonių, pavadinimu Cry Baby Hell Bitch, verksnė kalė iš pragaro, Cry Baby Hell Bitch, posina kelias nutraukas ir Gwen laikina šitos nutraukos. Vėlgi, pasižiūrėkim. Tai reiškia, jos jau yra ne dvi, ten yra visa jų grupuotė. Ane? Gwen, in the dark top, has also posted photos with one member from the transgender polycule post. Polycule tai yra, taip, jų kaip, sakykim, bendravimo ratas. Pavadinkim labai paprastai. Taigi, Gwen papostino vieną nuotraukų su viena iš dar vieno transgenderio, kur kartu leidžia laiką. And the third additional person who identifies as a mean transsexual. Ir dar vienas žmogus, kuris pats save identifikuoja arba... sako apie save, kad jisai yra mean transsexual. Mean tai reiškia labai toks, ne tik kad žiaurus, bet labai labai piktas. Piktas transseksualas. According to the IG bio, each kissing one another on a trio beach trip. Vat trysia, jie nuvarė prie jūros ir bučiavosi, praleido laiką. Primenu, čia buvę vyrai, kurios dabar yra moteris. Dešimtoji dalis. Perhaps normal they can be found in Leah's wider social circle, like his friend Crybaby Hell Bitch, who poses beside Leah in a multiple group photos. Or not, Crybaby Hell Bitch is another trans person with a hypersexual abuse fetish, or as he calls it, gory and stunning. Žiūrim, su kuo tūsino toliau jų draugės, arba draugai, nežinau netgi kaip pavadinti. Pasižiūrėkite, nu, pavyzdžiui, kalėdos, kaip suprantu, vainikėlis ant durų yra pakabintas ir pakabintas yra tiesiog pimpalas. Suprantat, jūs galite būti gėjais, lesbijėtėm, jūs kaip ir, jeigu jūs netiki dievų, jūs galite daryti, ką norit. Ok, nu bet kam, vat kam tiesiog ant durų klijuoti pimpalą? Jeigu, pavyzdžiui, mes, heteroseksualai, mesgi juk nekabinam pimpalo ir vaginos, arba pimpalo įkišto į vaginos simbolius, arba kažkokius žaisliukus ant durų, arba ant mašino neklijuojam. Mesgi to nedarom. Mes, vyrai myli moteris, moteris myli vyrus. Heteroseksualai. Viskas. Mes ramiai savo gyvenam. Bet kodėl šita bendruomenės, visuomenės dalis būtinai pasireiškia tokiais būdais? Tiesiog priklijuoja ant durų kažkokį tai plastikinį arba silikoninį pimpalą. Kam to reikia? Jūs norite dėmesio, jūs tą dėmesį sulaukėt. Bet kai jūs sulaukėt tų dėmesio, jiems nepatinka. Keista. Dar vieną nuotrauką, pasižiūrėkit. Iš kažkur tai mėlynės, aš nežinau, gal ten kažkoks fetiškas pas jūs yra. 11 dalis. One of the more shocking things we discovered. Viena iš šokiruojančių dalių arba dalykų, kuriuos mes atradom. 22 metų, Liepos 16 dieną, Gwen, tai yra Lie Thomas, vaikinas brūkšnelis mergina, posted a series of photos of himself and Leah with the caption. Papostino kelias nuotraukas su prierašu. Dvi vyšnios ir žirklės. Supportive crybaby hell bitch commented, boldless beauties, which Gwen and Leah Thomas both liked. O jų draugė, crybaby hell bitch, jos paskiros pavadinimus, pakomentavo šitas nuotraukos. Be kiaušinės gražuolės. Ir šitą komentarą užlaikino Gwen ir Leah Thomas. Žiūrėkime nuotraukas, kažkur su kaukiam stovi, rodo tipo peace, viskas ok. Gulosi tarsi ant operacinio stalo, arba jau po operacinio stalo, jau atsistatymas vyksta, ane? Abudu, abidvi. Kaip pavadinsit, taip nesugadinsit. Ir 12 dalis, paskutinė dalis, 22 metų, rugpjūčio 6 dieną, Instagram'e Gwen papostino labai keistos formos daikčiukus, kuriuos jinai laikė stiklinėme sloike. Bonkui, stikliniai bonkui. Ir dabar pasižiūrėkite į šią nuotrauką.
Of course she has blue hair and pronouns. So hot, the last one. Cute, nice, polycute, cool, lol. Pasižiūrėkite šią nuotrauką gerai. Čia Lia Thomas draugė. Po operacijos praėjo kiek ten, 3 savaitės ir kažką jinai laiko stikliniam skaidriam sluoikė. Spėkit, kas ten. Daugelis komentatorių rašo, kad ten yra nekas kita kaip sėklidės. Kodėl? Praeitam poste jie papasako, kad jie yra kažkur, matosi, kad jie yra kažkokio ligoniniai. Prierašas prie nuotraukų buvo viešnaitės, 2 poros viešnaičių ir žirklės, ir viena prašė boldas kiuris, be kiaušinės gražolės. Dabar dėmesio. Nupjauti savo kiaušinius, sėklidės, bet suprantat, jiems maža. Maža tiesiog nupjauti sėklidės. Maža iš vyro tapti moterimi. Maža apie tai visam pasauliu papasakot. Maža. Reikia dar šitas sėklidės patalpinti į stiklinę bonką ir visiems parodyti. Žiūrėkit, jūs galite tikrai būti nereliginkais. Jūs galite netikėti Dievu, bet kuriuo. Jūs galite būti žmogumi, kuris nepripažįsta Jėzaus Kristaus ir kuris gali sakyti, kad jisai niekada negyveno, neegzistavo, galbūt jisai ir gyveno, egzistavo, bet buvo įprastas žmogus ir taip toliau. Ir Biblija yra tiesiog pasakų rinkinys kažkoks ir viskas. Jūs galite taip daryti, jūs galite taip sakyti, bet jūs negalite paneigti, kad kuo toliau kiekvienais metais jie patys, tą bendruomenę, jie patys mums parodo vis daugiau ir daugiau ir daugiau ir daugiau savo sumanimu, papasakoja apie savo planus, rodo savo veiksmus, rodo savuosius rezultatus, pasakoja apie ką jie yra iš tikrųjų, apie ką jie yra iš tikrųjų. Štai čia, pavyzdžiui, yra pokalbis su bendruomenės nare, kuris sako, kad vienas iš tikslų dabar prie LGBTQIA++ pridėti raidę P. Raidė P nuo žodžio pedofilija. Ir kaip jinai paaiškina tai? Tiesiog suprantat, kai kuriuose šalyse, pavyzdžiui, Brazilijoje, yra sutikimo amžius yra nuo 14 metų. 14, bardėmėsio, Brazilai irgi, kuku, atsibuskit. Kai kuriuose Afrikos šalyse, jeigu aš neklystu, yra nuo 11 metų, 12 metų, 13 metų sutikimo amžius. Sutikimo amžius, reiškia, žmogus būdamas, pavyzdžiui, 13-14 metų, gali sutikti jau turėti lytinių santykių su kitu žmogumi. Pavyzdžiui, 40 metis suranda savo 14 metę paauglę, pagal įstatymą jinai jau gali pati priiminėti sprendimus, ar turėti lytinių santykių ar ne. 14 metis turi lytinių santykių su 14 metė turi lytinių santykių su 40 mečiu, tarp jų 26 metų skirtumas. Beveik 3 kartus amžiaus skirtumas. 3 kartus beveik. Prisiminkit save, kai jums buvo 14 metų. Dabar kreipsiuos į 2 grupes aš jūsų. Į vyrus ir moteris. Vyrai, prisiminkit, kokie jūs buvot 14-mečiai. Taip, 14 metų mes jau, galbūt aš vienas, bet aš jau norėjau tikrai turėti lytinių santykių su savo bendraamžiam, su savo klasiokim ir taip toliau. Hormonai jau visais būdais įmanomais veržiasi pro mane, jau erekcija keletą metų vyksta, jau norisi kažkokio tokio lintimumo su moterim, prie to paties energijos yra krūva, hormonų krūva, norisi būti krūtų, norisi kažkur parūkyti, norisi laus atsigerti, norisi būti prie hebros, norisi su panom tūsinti ir taip toliau. Mergaitės, prisiminkit jūs 14 metų save. Jums 14 metų, jūs augat arba jūs tampat vyresnės anksčiau už mūsų, už vyrukus. Reiškia, kai jums 14, tai maždaug kaip mums 16 berniukams. Jūs irgi jau žiūrit ne į klasiokus, bet jau žiūrit į vyrukus, kurie yra vyresni už jūs, bet vyresni 2-3 metais maksimum. Pavyzdžiui, jums 14 metų, tai maždaug 7-8 klasė. Jūs jau žiūrit į 10-okus, į 11-okus maksimum. Ir buvo labai krūta, ne? Man pas mus mano klasiokė buvo, jai buvo ten, sakykim, 14 metų, jinai draugavo su 17 mečių, su 11-oku. O, wow, krūta, neįtikėtina, ir visi tipo galvoja, kad jinai krūta. Ir taip. Bet suprantat, amžiaus skirtumas yra 3 metai. Prisiminkit, kas buvo jūsų galvoj, kai jums buvo kokie 12, 13, 14 metų.
Taigi jūs dar esat vaikai, paaugliai. Maksimalizmas, norisi viskam priešintis, maištauti norisi, prieš tėvus, prieš mokytus, prieš sociumą, prieš visuomenę, prieš taisyklės ir įstatymus norisi maištauti, nes tu esi paauglys, tiek vyrams, tiek moterims, tiek berniukams, tiek mergaitėms, tiek vaikinam, tiek merginom. Lygiai tas pats. Ir kiek klaidų mes pridarėm, būdami 14 metų, kažkur prigėrėm alaus, apsivėmėm, po to mus ten valė, namo atnešė, mama supyko, tėtis supyko, tėvas davė diržą ir taip toliau. Tu ten su kažkuo pasibučiuoji, prisigėrė, pasibučiuoji su dviem bičiais kažkokioj titusovkė. Ai, blemba, kaip nemalonu ir taip toliau. Bet čia yra smulkmenos, palyginus su tuo, ką galima pridaryti, būdama 14 metų. Įsivaizduokit, kai jeigu jūs esat 14 metai ir prie jūsų lenda jau su patirtimi, su žinojimu, kaip manipuliuoti žmonėmis, ypatingai moterimis, mergaitėmis, merginomis, 40 metės, 50 metės bičios, kuris gali jūs ir į restoraną nuvesti, ir į kiną nuvesti, ir į parodą, ir kažkur nusivežti galbūt vienai dienai prie jūros arba prie ežero, jisai jau savo automobilį turi daug metų, jau galbūt ir pinigų uždirba. Taigi, tai yra krūta, bet jums 14 metų, jūsgi nemastot apie savo ateitį. Teisingai. Būtent todėl mes negalim leisti, kad sutikimo amžiaus būtų žeminamas iki 16 metų, arba netgi blogiau 14 metų, 12 metų. Bet šita bendruomenė, jie tiesiai šviesiai sako, kad jie nori pridėti prie LGBTQIA++ dar vieną raidę P. Pedofilija. Kad jie nori tarsi pasakyti, klausykit, šitie žmonės, 50 mečiai vyrai, kurie satinkiavė su 14 metėm merginom, jie nėra pedofilai. Kodėl? Nes dabar sutikimo laikas yra sumažytas iki 14 metų. Viskas. Taip, tarp jų 36 metai skirtumas. Bet jie myli vienas kitą. Kaip jis sako, meilė yra meilė. Love is love. Teisingai. Teisingai. Štai koks yra planas. Čia planas, kurį mes dabar žinom, apie kurį jie patys pasako jau dabar. Koks yra jų galutinis planas? Aš nežinau. Kas bus po 5 metų? Prisiminkit, prieš 10 metų ar nebuvo gėjų Lietuvoje ir pasaulyje? Aišku, kad buvo. Ir visi žinojo, kas yra gėjus. Kas yra toks labiau moteriškas. Ar kažkas jiems turėjo pretensijų? Niekas. Dar prieš 7 kokius metus jau pasirodė savotiški paradai. Jau kažkaip pradėjo jo labiau kišti į vėlį. Mums reikalingas paradas, mums reikia tą daryti. Mes norim vaikams rodyti. Nu, okei. Prieš 3 metus mes jau pradėjom vaikams visą tai stumti, jau rodyt vaikams, mes jau indoktrinuojam vaikus, mes jau propaguojam konkrečiai. Mes jau užsiimam evangeliją savotišką, savo religijos, nes tai yra religija. Dabar jie sako, kad galima būtų pridėti dar P raidę. Gali pasikeisti lytis, gali padaryti, ką nori. Ir vaikai gali daryti, ką nori. Nuo 3 metų jau. 8 metų, supykai ant tėvų, nori būti mergaitė. Tiek to, būk mergaitė. Nesakyk tėvams, pasakyk auklėtojai. Nuėk į specialią kliniką. Čia, Kalifornijoje, nueisi į kliniką, tėvai nesužinos, tau išrašys tabletės, valgysi tabletės. Blokuos pas tave, pavyzdžiui, vyriškus hormonus ir skatins moteriškus, varysi tabletę moteriškus hormonus. Žinot, kas atsitiks, jeigu nesubręs vyras, jeigu berniukas, vaikinas, būdamas 12 metų, pradės blokuoti savo vyriškus hormonus ir leistis į save moteriškus hormonus. Žinot, kas bus? Jis atgal jau niekada nesugrįš. Jis jau niekada nepataps vyru, viskas. Taip, pas jį bus lytinis organas, jeigu jis jo nenupjaus, kaip lie Tomas su savo draugu drauge ir nepatalpins į sluikėlį. Pimpalas kabės, kiaušiniai, sėklydės kabės, bet nefunkcionuos. Ir jeigu jisai sumastys, kad blemba, kokią aš klaidą padariau, būdamas 12, 14 arba 16, kada ten metų, aš dabar noriu atsistatyti, aš dabar noriu grįžti, aš noriu dabar būti vyru vėl, aš noriu susilaukti vaikų. Man visgi patinka mergaitės, nuturminį moteris, merginos. Kelio atgal nebėra. Ir pasižiūrėkite internete, kiek yra daug tokių istorijų, kai prieš 10 metų žmonės pasikeitė lytį, kažkas nupjovė savo krūtis, pavyzdžiui, merginos, moteris, nusipjovė savo krūtinę. Praėjo 5 metai, sako, aš suklydau, o krūtinės jau nebėra. Arba vyrai, aš noriu būti moteris, nupjovė savo pimpalus ir sėklydės. Ir dabar pimpalo ir sėklydžių daugiau nepriauginsi, viskas. O jūs pasidomėkite, kaip pavyzdžiui vyrams, kurie panoro tapti moterim, kaip padaro klitorių, ką daro su peniu, ką daro su varpa, kaip prapjauna varpą ir kaip iš varpos padaro klitorį.
Jūs galvojat, kad tai yra pasakos, jūs galvojat, kad tai yra sąmokslo teorijos, jūs tiesiog pasidomėkit. Ir tas ateina į kiekvieną iš mūsų namų per teliką, per muziką, per filmus, per animacinius serialus kažkokius, tai per YouTube'ą, per influencerius, visa tas ateina. Mums tėvams reikia žiūrėti labai labai atidžiai, ką žiūri mūsų vaikai, ką seka, kas jiems yra autoritetas, kas yra bandoma jiems įkišti į galvą. Realiai, bet realiai. Jūsgi nežinot, ko moko jūsų vaikų mokykloje, teisingai? 8 valandas jūsų vaikas praleidžia mokykloje. Bet jūs nežinot, ko ten moko, teisingai? Jūs maždaug nutokėt. Jūs žinot tiek, kiek jums papasakoja jūsų vaikas. Visa kita lieka už kadro. Jūs nežinot. Ir turbūt niekada nesužinosit. Nebent pas jūsų vaikų bus toks ryšys, kuriam vaikui sakys, tik tėvams nepasakokit. O jūsų vaikas sakys, ne, ne, ne. Aš tai savo tėvų ir savo mamą viską papasakosiu ir tai namo ir viską papasakosiu. O man mokytojai pasakė, kad aš galiu būti, ko noriu. Aš galiu būti mergaitė, galiu būti berniuku, galiu eiti į bet kurį nori tualetą. Galiu vadinti save kitų vardu. Štai kaip reikia su vaikais bendrauti, štai kaip reikia su jais gyventi, štai kaip reikia juos ruošti gyvenimu, kad vaikai jums viską pasakotų. Kad jūs, tai yra tėvai, mama ir tėtis, būtų autoritetai vaikui, o ne mokytoja, arba influenceris, arba dar kažkoks degeneratas internete. Reikia skirti savo vaikams maksimum laiko ir dėmesio. Tėvai, aš kreipiuosi jūs, skirkim savo vaikams kuo daugiau kokybiško dėmesio. Palikim tuos telefonus, išmeskim tuos telefonus į kampą. Kai mes esam su vaikais, telefonas mums nereikalingas, būkim su vaikais. Neduok Dieve, kada nors sulauksim iš savo vaikų pasisakymo, kad mama, aš jaučiuosi kitos lyties, aš noriu pakeisti lytį. Kodėl? Nes mokykloj pasakoja, nes žiūrėjo multikus, filmus, serialus, sekė kažkokį tą influencerį, klausėsi tam tikrų knygų arba paskaitų, viskas susidėjo, bam, rezultatas. Bičiulė, šiandien toks Zeus'o nair. Žinau, kad tokie video jie atgrasantis, ane? Kiekvieną kartą aš netenku prenumeratorių. Aš sulaukiu nemažai heito. Bet tai yra tai, kas yra svarbu. Ir aš noriu kalbėti temom, kurios yra svarbios, aktualios. Man nusispjaut, kas su kuo susiženijo. Man nusispjaut, kas su kuo miega. Man nusispjaut, kas su kuo išsiskyrė. Man tas yra neįdomu, suprantant. Man yra įdomu tai, kas gali paliesti mane ir kas gali paliesti mano auditoriją, tai yra jūs. Jūs man rūpit. Mes su jumis turim ryšį. Ir aš dalinuosi su jumis informaciją. Tai, ką įdomau surandu, aš tuo dalinuosi su jumis, kad jūs būtumėt informuoti. Ir čia nėra konspiracijų teorijų, čia nėra sąmokslo teorijų. Pasižiūrėkit, viskas yra internete, jie patys apie tai pasakoja. Bičiuliai, būkit labai, labai, labai atidus. Su jumis buvo Vadimas Zizas, Zizas Onai ir 17 epizodas. Tai laimina jūs Dievas, nepraraskit sveikatos ir sveiko proto. Iki.